Supratau. Ėmė statyti, ėmė kirstų. Aš pasiruošusi. Ėmė statyti. Klausau. Aš pasiruošęs. Ką įsikėjus? Eimį supratau. Klausau. Eimį stakiu. Ką įsikėjus? Eimį dirbti. Klausau. Eimį stakiu. Sveiki, ėmė statyti. Aš pasisupratau. Ėmė statyti. Ėmė kirstum, ėmė statyti. Aš pasiruošęs. Ką įsikės? Eimį klausau. Eimį statybą. Sveiki, ėmė statyti. Aš pasiruošęs. Ėmė statyti. Sveiki. Klausau. Klausau. Supratau. Ėmė statyti. Ką įsikėsi? Ėmė kėsi. Aš pasiruošęs. Ėmė statyti. Ką įsikėsi? Supratau. Klausau. Ėmė statyti. Klausau. Supratau. Ėmė statyti. Aš pasiruošęs. Ėmė statyti.
ėmė statyti, ėmė kirstų. Ką įsakysi, ėmė statyti. Klausa. Sveiki, ėmė statyti, ėmė statyti. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi kirstu. Eimi kirstu. Ką įsikysi? Eimi kirstu. Sveiki. Tuo jaus. Eimi statyti. Eimi kirstu. Ką įsikysi? Eimi savo viešpatė. Tavo valia. Eimi savo viešpatė. Klausau, tavo valioje. Pirmyną. Supratau, supratau. Eimi. Aš pasiruošęs. Ėmė statyti.
Ėmė statyti.
Lithuanians to the sud-est. Klausau. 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 Klaus
Ėmė statytum. Thank you.
pasiruošęs. Eimi statyti. Ką įsikėsit?